Pats prisišnekėjau, kad kelsiu bent vieną video per savaitę, tai grįžau į Vilnių, šiandien day offas, griebiau va telefoną, nes kamerą palikau Jonavoje, tai griebiau telefoną ir šiandien filmuosiu savo day offą. Nes kadangi vakar buvo rungtynėse, bet aš jose nežaidžiau dėl čiurnos traumos, patirtos prieš Kėdainius, nes negalėjau, dar buvo ganėtinai ištinus skausmas, tai bet žaidžiau su PlayStation 5. PlayStation. Tai plėstekas irgi dabar atsivežtas į Vilnių ir pafilmuosiu šitą video iš Dayofo ir vakare jungsiu streamą, nes Call of Duty, Hogwarts, NBA laukia, tai čia jau paruoštas plėstekas stovi, tik sujungt prie teliko ir viskas, streamą vakare jungsiu, bet dabar ką eisiu, tai pašaldyt. Visų pirma, miegojau iki kokio 12:30, nes atėnytė sudalytė išvažiavę į kelionę, likau vienas tik su persikutė, tai aš anksčiau su atėnyte reikia vis tiek keltis pusę 9, 8, o dabar, kai vienas su persikutė, tai iki, sakau, 12:30 gal išsimiegojom. Ir dabar eisiu šoku šaldyt čiurną, susirišt čiurną, paskui į podcastą važiuosiu, po podcasto grįšiu čia ir streamą darysiu. Tai šiandien pafilmuosiu savo dayofą. Einu iš karto paruošta šaltas vanduo su ledu. O jau, ką ledukus buvau įsidėjęs, jau beveik ištirpę, blemba. Tai va, mano čiurna yra dabar, savo, ganėtinai gero stovio. Čia dabar tas pamėlynavimas, toks minimalus patinimas irgi labai minimalus likęs. Tai dabar reikia tik pašaldyt. Tai įdedu koją, šaldo kokią, nežinau. Ledukų kiek mažai, viskas įsidėjau, ką turėjau tam šaldytoje. Bet šaldau kiek, 15 minučių, 15-20 minučių šaldau. Tada susirišim šito elastinio binto ant čiurnos, kad irgi tinimą bandyti išvaikščio, tada eisim rengti. Svarbiausiai šaldyt, bet nėra taip šalta, šiaip pripratau. Pirmą kartą, kai tik, kai šaldžiau su daug ledukų, tai aš klikiau. Čia realiai pripratimo grinai reikalas. Pirmą kartą klikiau, va, galiu įkelt story. Kaip šalta. Mano, net persikūnė nesuprato, ką aš ten darau. Bet dabar jau viskas, mano čiurna kojytė pripratus prie šalčio. Realiai, nuo čia viniosiu iki čia, kad visas tinimas taip eitų ir išeitų. Nežinau, kaip čia. Visio. Ir jeigu kokie daktarai čia žiūri, tai žinokit, nekomentuokit, kad darai nesąmonės ar dar kažką. Kažkada esu taip daręs, man veikia, man suveikia. Prašau, iš manęs nesišaipykit, jeigu ką, tai aš tiesiog jūsų prašau, jeigu ką, iš manęs nesišaipyt ir viskas. O dabar eisiu, ne, PlayStation'ą vėliau susijungsiu, tegul vis dar palaukia. Tegul PlayStation'as dar palaukia, vėliau sujungsiu streamui vakare. O dabar eisiu Hebra į rūbinę išsirinkti, ką apsirengti, nes varau į podcastą po valandėlės. Einam iki rūbinės, išsirinka ką rengtis. Aš kaip sakau, neturėjau kameros, tai pasiėmiau telefoną ir su telefonu šiandien viską filmuoju. Tai, ai, palaukit, čia dar yra kažkoks apšvietimas, kad čia dalį prisidarius, kad geriau matytųsi, kad apšvietimas. Va, žiūrėkit, iš karto apšvietimas geriau. Vakar, aiškiai. Ne, čia aš dėl fashion influencinimo čia pasidariau viską dėl savęs. Ir dabar aš jums papasakosiu apie rūbinę. Daugiausiai prikolų yra apie rūbinę. Parodysiu, kiek Dalios rūbai užima vietos ir kiek mano rūbai užima vietos. Einu, vat, gerai, čia tačas įsijungia šviesas. Ir dabar žiūrėkit, rūbinė, ar ne? Pilna rūbų. Žiūrėkit, čia yra mano rūbai. Viena lentynėlė. Antra lentilėje mano rūbai. Nu gerai, čia patalinė. Ir čia Dalios. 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 O, ir čia Dalios viskas. Tai jūs pažiūrėkit, visą rūbinę realiai užimta Dalios rūbų. Ai, mano šitas stalčius yra triusikai ir konius. Nemeluosiu. A ne, dalyte? Mano viens, du. O kas kita? Tai va taip ir gyvenam. Vyrai,
Tokia ta realybė, ne? Aš girdėjęs, kažkam šiaip suteikia vyram po lovą. Tipo, moterys į spintą dedasi, o vyram duoda sudėti rūbus po lovą. Žiaurus tas gyvenimėlis. Pradžiai čia turėjo būti gaminimo kambarys. Jo, čia pradžiai turėjo, pažiūrėkit, idealus kambarys. Čia turėjo telikas, čia stalas, kėdė, čia gaminimo. O pasidarė Dalios drabužinė su mano dviem lentilėje. Tai čia toks. Ai, nieko. Gerai, einu rengtis, einu kažką išsirinkti reikia. Fashion influenceris ir į podcastą turiu įvaryti džinsus užsidėjęs. Tai varau rengtis. Aprangyti išsirinkta svarbiausiai patogiai ir kas nepastebėjo, tai čia Naiko. Šiaip smagiai, kad Naikas tokį mėgstinuką padarė, tai gali ir patogiai, ir visai gražiai judėti. Tai vat, toks mėgstinis džinsukai, reikia tik kedus pasimti. Vat, dar vieni kedai Naiko. Ta prasme, aš esu Naiko didžiausias fanas. Pažiūrėkit, kokie kedukai dar Naiko. Wow. Viskas priderinta, chebra. Viskas, šitie kedai yra žiaurūs. Reikia visi jaučiu. Dar mačiau, yra Akropoli, Naike, tokie patys kedukai dar yra. Yra. Jeigu kas neturit ir labai norit, tai lėkit kuo greičiau, nes nu, tikrai žiauriai geri spalvikiai prie viso šito. Wow. Persikute, aš važiuoju, tu prižiūrėk namus, gerai? Sutarėm? Ar gerai? Aš galiu važiuoti? Sutarta. Viskas. Tu prižiūrėk namus, gerai? Tai šitais. Va, Dalios batų. Va, žiūrėkit, Dalios batų irgi. Belenkiek. Belenkiek. Kiek dar spinta? O, persikutė, nu ko tai ten žiūri? Va, šitais kedukais varysim į trasą. Striukytė irgi. Džordanasas. Džordanas. Opa, į trasą. Ai, dar turiu nuvažiuoti reikalų porą sutvarkyti. Maišiukai visą kitą. O, ir bauda. Pasiimam raktą. Davai, hibridai, susimatom po žeminėm. O jie to kokią purviną jau reikės vežt. Vežt plaut reikės. O čia. O ne. Kai žvengs iš manęs vis tik su tokia purvina mašina. Viržuoj. Bliam, pasirodo vėliau į podcastą, galvojau, kad jisai valandą vėliau, o parašo, kad jau dabar. Tai sėdžiu dabar tokiam mini kamštukį. Bandau gazų duoti ir stengsiuos kažkaip nuvaryt. Failas, failas. Bet nieko, važiuojam. Kas nervuoja Vilniui, kad viskas toli. Kamščiai ir viskas toli. Va visur kamščiai. Ir dar visur ant raudonų užtaikiau. Nu, nesąmonė. Ir realiai, podcastas turėjo prasidėti 15:30. Jau 15:37. Nu, bet po 5 minutėlių būsiu. Dar tu čia lysi kažkur. Nu, neleisiu aš tavęs. Aš skubu labai. Šiandien darau dayoffas. Į savo YouTube'ą darysiu dayoffą. Tai reikia parodyti. Gerai. Į kokią studiją ateinu į podcastų. Pyksta ant manęs, nes vėlavau. Be Bet pykčių. spėjai, Spėjai. lipdę to filmuoti. Ai, Nes ja. mygtuką paspaudė. Aš influenceris ir youtuberis esu, tai. Gerai, O tai važiuosiu. krepšininkas iš antro plano? Jo? Jie tiesiog patogiai. Gerai, jis Patogiai sėdo. tavęs Gerai, mes krepšininkas. filmuojam, viso gero. Išeinam iš studijos jau. Nufilmavom, prifilmavom, ko čia taip tamsu. Nežinau, prišnekėjau, sakė, gal, kodėl čia taip tamsu? Tuoj išeisiu iš jo. Prišnekėjau, o dabar kur leidžiu, pala, kur čia eit. Prišnekėjau, viską sakė, valandą 10 podcastas prišnekėtas apie viską, visko ir dabar važiuoju nusipirkti į parduotuvę kažkokių nesąmonių. Tada važiuoju iš karto namučių ir ten jau sujungsiu visus Elgato ir panašiai ir streaminsiu. Tai vat, varom. Svarbiausia, kamščių neužtaikė, nes Vilniuj, kai kamščiai prasideda, aš namo grįšiu per 1,5 valandos. Tai reikia greičiau varyti į mašiną ir tada namo, nes jau už lango kamščiai renkas, jau renkas kamščiai. Tai vat, varau namučių ir parodysiu, kaip mano streamo setupas atrodo su visais Elgato, PlayStation ir panašiai. Ką dar pamiršau, tai praeito video laimėtoją paskelbti, kas laimi kamuolį su parašu ir maikę reversinę Jonavos treniruočių. Tai vat, pridedu šitą komentarą. Čia va, čiukšt, pala, vietos padarom. Čiukšt, čia komentaras iššauna. Ir dabar šitą komentarą kažkaip turėtų man su manim susisiekt, kad atsiimti tai. Ko dar nepasakiau, kad iš tikrųjų, wow, kiek žmonių stebinčių, palaikančių ir tikrai patinka, ką aš darau. O kodėl šitą būtent komentarą išrinkau, tai jūs pažiūrėkit, kaip galima neišsilydyt, kai parašo, kad meluočiau, jeigu pasakyčiau, kad tu neturėjai įtakos mano sūnaus vardo išrinkimui, kuris irgi Edvinas. Tai visiškai, kai šitą perskaičiau, išsilydžiau ir važiuojam toliau, išsilydęs. Į pažeminį pasistato mašiną. Ir tada kas? PlayStation streamas!
Viskas kylom atgalios, prisipažinsiu, pasiėmiau spurgų. Labai susinervinęs dėl čiurnos, ir kai aš nervuojuos, aš daug valgau. Ir valgau tokio kaip spurgų. Labą dieną, persikutė, va, persikutė. Ai, šypsena, kaip šypsosi. Parodyk šypseną, persikutė. Parodyk tą šypseną. Gerai, viskas, deduosi šmutkės, rengiuosi ir einam vietoj šypsenų. Eisim streamint, pasijungsi streamint, persikutė. Aišku, ai, to gera. Ir žadėjau, parodysiu savo dabar studiją, atsivežiau viską iš jo namos. Telikas ir jungtas jau pleistekas. Čia sujungtas pleistekas. O kad įsivaizduojat, kad streamint iš pleisteko normaliai, kad eitų tada į kompą ir kad, o, žiūrėk, matos. Ir kad stream lapsuose būtų, tai reikia sujungti Elgato. 130 eurų kainavas. Elgato sujungi teliką į Elgato, iš Elgato į PlayStation, tada pereina čia. Tada mikrofonas geras, kuris irgi kainavo apie kiek šimtą šiam, kažkas tokio plus minus. Tada kompas, tada pulteliai, ausinės ir viskas. Ir važiuojam, žiūrėjom, matausi čia ir Hebrytė. Aš važiuoju streamint. Žinot, šiaip man pasakė, kad šitas dalykas yra svarbu YouTube video ir streamam ir patiem, kur, ir šitiem video, kur kuriu ir keliu. Kad labai svarbu paspausti laiką, tai jau man šito video visi laiką, pakomentuojam ir viskas, einu streamint. Šiandien vakare streaminsiu, nes man streamint patinka, tai jeigu kas eina žiūrėt mano streamų, tai iki pasimatymo. Iki.